kodėlgi plečiasi venos ir tinsta kojos? Vasarą tai labai dažnai problema. Ir su jumis aš Dalia Sekmokienė. Ir pamatysite, kaip šią problemą galima įveikti, o kartais netgi būtina kreiptis į gydytojus. Taigi, ar patyrėte kada nors kaudamas tokias sutinusias kojas? Kai teko vaikščiot Japonijoje ir buvo labai karšta, po 12 valandų, tai aš galbūt pirmą kartą pajutau, bet jau buvo virš 60 metų, kad mano kojos patinsta, gerai, kad buvo tokios basutės reabuk, su lipdukais aš galėdavau atsileisti. Ir ryte pradžioje visiškai atsipalaiduodavo, ir jeigu atsipalaiduoja po ilgos stovėjimo ir visa kita, tai į gydytojus kreiptis nereikia. Tai aš žinau, bet po 3-5 dienų pradėdavo ryte pilnai neatsipalaiduoti, nu aš turėjau ar kažkas davė tepalo. Bet dabar rimtai, kodėl gali tinti kojos? Jeigu karštis ir jeigu vienos senelės mažiau elastingos, tai gali būti paveldima vienų išsiplėtimas arba giliųjų arba paviršinių, tai matoma, tai dėl karščio jos išsiplečia ir jeigu nelastingos, labai sunku kraujui sugrįžti širdį. Ir tada būna ir silpna, tiesiog senelės lieka išsiplėtusios, negali pakelt. Vienos tiesiog jau yra, kaip sakoma, senatvės, nes jos nėra tiek elastingos, voštovai nedirba, turi voštovai dirbti, kelti viršų. Ir jie pavargsta. Jeigu nieko blogo neatsitiko, tai jūs galite sumažinti natrio vartojimą ir tai yra visiškai normalu. Ir vakare atsigult ir kojas truputį netiesiai, neįtemptas, o sulenkus per kelius atremti sieną ir taip pagulėti laisvai, atsipalaiduot. Ir padaryti lengvą masažą nuo kulkšnių, apie jas pamasažuot link kelių, tokį kaip limfodrenažinį masažą. Bet yra būklių, kada smarkiai sutinsta, su mačius per karščius kaip kaladės nešiosios. Neštumo, menopauzės metu, keičiantis hormonų pusiausvyrai, sergant kai kuriomis autoimuninės lygomis, tada reikia kreiptis į gydytoją ir gydyti pagrindinę lygą. Dar kepenų specifinius baltymus turi gaminti ir jeigu prasideda kepenų surebėjimas, o nedaug dėlė cirozė, irgi gali vienos labai tinti, vienų nepakankamumas pasireikšti ir kojų tinimas pasireikšti, edemos tiesiog. Jeigu paspaudus lieka duobutė ir ilgą laiką, tai ir yra edema. Tai gali būti susiję su bloga kepenų veikla. Kaip sakiau, priežasčių labai daug ir labai dažnai reikia kreiptis į gydytoją, jeigu prasidėjo rožė. Vadinama liga ir jeigu dėl to tinsta kojus, būtinai kreipiamės pas gydytojus. Dar blogiau, jeigu širdis, bet tada mes visą laiką gydomės. Pabūti šaltai širdininkam, galima tokiam vėsiam vandenį truputį kojas pamirkyti. Ir šiaip pabūti vėsesniam kambarį, jeigu įmanoma. Nueit kažkur į kavinutę, pasėdėt, kur yra kondicionierius, jeigu jūs neturit kondicionierių, šlapės užuolaidas ant langų pasikabinti reikia vėsiai, karščio nemėgsta. Ir jeigu jūs, pavyzdžiui, labai daug keliavot ir dar pabuvot kažkur pležė, irgi vien dėl to gali kojos tinti. Taigi venos, kitas dalykas limfostazė, jeigu limfa tiršta, neišvalyta, bet tuo metu, kai tinsta, limfos nereikia valyti, bet žinokite, kad ir tai gali būti. Ir nesimkite kažkokių ypatingų priemonių. Paprastai kepenų darbą gerinančios priemonės, silimarinas, visa kita, šiek tiek kepenis valo visus skysčius, kepenis valo kraują, bet kepenis turi įtakos ir limfos švarumui. Taigi, valydami kepenis, palaikysite švaresnį ir limfą. Limfos valymui labai padeda saldymedis, bet jo kaip ir druskos daug negalima, gali pakelt kraujospūdį, todėl šaknis iš žolininkų perkat ir dedate į prieskonių arbatytę. Ir pagal saldumą, kad tas saldumas būtų malonus, jeigu kas valgėte ir žinote, kad vienokį kiekį, kiti kitokis, jam yra per saldų ir organizmas pats susireguliuos. Jeigu skonis bus malonus, jums valys limfą. Yra arbata bronchos vaistinėse, tai yra pankolis labai gerai. Su saldymedžiu tai yra labai valoma limfa ir kaip aš minėjau, jūs puikiai galite vartoti ir visus tos tepalus parduodamos vaistinėse. Pasitarkite su vaistininku, kas jums geriau tinka. Dar stovimas darbas. Jeigu jums jau pradėjo
vienos plėstis, tai stovime darbą, negalėsi dirbti, ką jau padarysi. Neprisidarykit kažkokių bėdų. Jeigu dirbat prie kompiuterio, irgi padarykit kartais pritupimus. Taigi dar kartą primenu apie saldymedį, kad būtinai vartokit pagal skonį ir limfą valykit gal ne tuo ūmiu periodu. Ūmiu periodu tai tiesiog vėsinkitės, masažuokit kojas ir pakelkit, toks apibendrinimas. Bet jeigu jūs tinsta kojos dažnai ir netgi tada, kai vėsų ir per dieną neatsistato, ir vėl apibendrinu, valykit limfą su saldymedžiu arba pasitarkit su vaistininkais, valot kepenis, valot limfą. Pasižiūrėkit, ar nėra hormonų disbalanso nepanaikinsite, nėštumas ar menopauzė. Menopauzės metu galite vartoti daugiau fitoestrogenų, tai sėmenis, šalavijas, soja, tai jums bus geriau. Ir kad svarbiausia nebūtų limfostazės, būtinai judinkit kojas, skrendant lėktuvu, užsidėkit specialias venų sieneles suspaudžiančias, ypač jeigu venos įsiplėtusios. Ir labai saugokitės giliųjų venų trombozės, pasitarkit su gydytoju, kokius vaistus turėtumėt vartoti, kad nesusidarytų krešulių, patys nevartokit ten acetilsalicilo rūgšties aspirino skystint krauju, būtinai tarkitės su gydytoju, aš nežinau, ar jums yra inksto, ar kepenų, ar širdies ligų, nuo tai priklauso, kokius jūs vaistus galėtumėt vartoti. Ir tai tik tai kraštutiniais atvejais, aš patariu iš dalies veikiam žmonėm, ką daryt, kad netintų kojų. Nu, ir jeigu jums dažnai tinsta kojos, tai aišku, ilsėkitės individualiai, individualias ekskursijas su savo sutuoktiniu važiuokit, kad nereiktų visą dieną vaikščiot, kad galėtumėt kažkur pasėdėti, kad nebijokit taip apsirengti, kad kažkur, jeigu laisva vieta yra ant soliuko, galėtumėt susikelti ir koją ir dieną kelis kartus. Jeigu ir dirbat prie kompiuterio, jeigu namuose, tai būtinai nebūtinai vakare, bet ir dieną pagulėkit kojas prie sienos padėję, o vakare tai būtinai. Ir pasidarykit savo tokį limfodrenažinį masažą, būtinai pamasažuokit visus kojų pirštus, ten virškinimo kanalai, akupunktūriniai virškinimą reguliuojantys eina. Ir labiausia, tai kenkia, aišku, daug vaikščiojimo, stovimo, statinis darbas ir lygos, bet lygos pagrindinė priežastė arba ten suriebėjusias kepenis, visiškai kita mityba. Dar labai žiūrėkit širdies ligų, vėl kita mityba ir širdininkam iš vis karštą morę stengtis, kuo mažiau būt. O dar inkstų nepakankamumas, taip patys glomerulų filtracijos greitis, išlapimo dažnai nustatomas, paskui jau ten inkstų nepakankamumas ir kraujo daug rodiklių. Jeigu jūsų silpnesni inkstai, jūs patys žinot, kad fosforo, kalio mažiau ir aišku ir natrio mažiau, druskos. Taigi kojų tinimas yra tik tai simptomas, kuris gali būti dėl labai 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 daug priežasčių. Taigi, bet visada naudinga prižiūrėti virškinimą, lengviau maitintis, kojas dažnai pakelt ir tiem, kuriem dažnai tinsta kojos, atsiminkit, kad negali dirbti stovimo darbo. O dar iš kinų medicinos yra taškai, bet patys nesimasažuokit. Inkstų penktas taškas, šiuicijan. Ir yra, gali būti dėl kasos blužnies kanalo nepakankamumo, nes kasos blužnies kanalas reguliuoja jungiamąjį audinį, taigi jeigu venos į senatvę irgi silpsta, bet gali ir jauniem jungiamasis audinys silpnesnis, ir venos bus silpnesnis, ir tie voštovai silpnesni. Irgi be kineziterapeuto nedarykit jokių pratimų išskyrus kojos pakėlimo. O kasos blužnies kanalo, tai eikit pas kinų medicinos specialistą, tikrai labai padės ir sustabdyti vienų plėtimasi tikrai galima. Taigi saugokite savo sveikatą ir prižiūrėkite ir žiūrėkite holistiškai žmogų visumos požiūriu ir nuimkite ne tik simptomą kojų tinimą, bet priežastį stengite šalinti ir būsite daug sveikesni ir mažiau tins kojų. Sėkmės visiems. Pasisupkite supynėse ištiesę kojas. Tai irgi šioks toks kojų pajudinimas. Dar būtinai sumažinkite druskos. Kai aš kalbėjau apie natrį, gal ne visi žinot, kad natrio chloridas valgomoji druska.